komanda žaidė gerai, įmušė daug įvarčių, bet vis tiek yra daug nešvaraus žaidimo, dar reikia ant ko dirbti ir aš manau, su kitom komandom bus biškai sunkiau, bet vis dėlto komanda žaidžia gerai ir aš manau, kad taip tęsime, tai bus geriau. Pagal statistikos protokolą smūgiai į vartus 40, 29 rumunų naudai. Kiek nuo rumunų? Nu jo, mes labai daug leidom jiems žaisti visai savo zonoje ir galvojom tik tai apie ataką. Ir kartais būna tai, kada komanda būtų biškai silpnesnė ir visi nori mušti įvartį, tai visi galvoja, kaip bėgti ten, o ne žaisti gynyboje. Bet aš manau, yra treneriai, žiūrės video po varžybų ir pasakys, ką mes blogai darėm. Vis dėlto buvo nelabai gera žaidimas gynyboje. Čia daug daugiau vienuočių. Nu jo, aš ten nepasakiau, kad aš galiu žaisti, man traumų beveik nėra. Ir man leido šiandien daugiau žaisti ir aš patenkintas. Aišku, vis dėlto sunku, bet aš manau, kad toliau bus lengviau. O su tais varžovais, kurie dėl medalių yra konkurentai, kiekvienas pasiruošęs? Nu, tai aišku, aš atvažiavau čia žaisti, o ne sėdėti ant suoliuko. Aš manau, aišku, nebus lengva, bet darysiu, ką galėsiu. Stengsiu, kaip galiu ir žaisiu ne savo amžius, bet biškiau ne. Tai kad aš manau, viskas bus gerai. Ne.